Artimiausiomis paromis prognozuojami gausūs krituliai, gūsingi vėjai, naktimis plikledžio pavojus, dienomis visur pažliugę. Naktį daugelyje rajonų snigs, pustys, kris šlapio sniego apdraba, numatoma nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, pasnyguriuos vietomis, daugiausia rytų Lietuvoje. Vėjas vakarų pietvakarių pereinantis į pietų 8-13 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos. Per Kalėdas daug kur krituliai. Sniegas pereinantis į šlapdribą, lietų, lijundrą, plikledis. Gūsingi vėjai pajūryje iki 25 metrų per sekundę. Naktį 0,5 šalčio, dieną 2,7 šilumos. Antradienį drengs šlapdriba, lis lietus, nerims vėjai, dieną nuo 3 iki 8 laipsnių šilumos. Vėliau vis palis, protarpiais snaigens, rasis pragiedrulių, kasdien teigiama temperatūra.